Tai Laimonai, kokios buvo šios rungtynės? Sunkios visų pirma. Mes panašu buvom daugiau susikaupę ir jos buvo tokios gynybinės varžybos, matėsi iš abiejų komandų, matėsi iš rezultato ir šiandien mes viršui buvom. O čia taip Lietuvos rytas gerai gynėsi, ar Neptūnas taip prastai puolė? Kas labiau? Nežinau, ir tas ir tas. Ir, nu, mes gerai gynėmės, todėl jie prašiau puolė, nes mes gerai gynėmės. Kojaro treneris buvo piktas po pralaimėjimo antrose rungtynėse, kažkokie buvo nurodymai kitokie šį kartą? Ar... Ne, tiesiog trūko energijos mums Klaipėdai, tai jisai tą pabrėžę akcentavo ir šiandien matėm komandą žaidžiantį su daug daugiau energijos negu Klaipėdai. Baudų metimai atrodo šiek tiek patobulėjo, atrodo skiriamas didesnis dėmesys su šituo? Mums kuo mažesnis dėmesys bus skiriamas, tuo mes geriau pataikysim, man atrodo. Atrodo, na, Arnas Beručka, jaunas žaidėjas, šiandien žaidė nemažai ir kiek jis prisidėjo, treneris atrodo pasitikė? Nu, jis privalėjo pasitikėti, nes gynėjai turėjo daug baudų ir plius jiem reikėjo duot pailsėt. Jisai žino savo rolę komandą, jisai žino, kad iš jo nereikalaujama nieko daug polime, jisai savo darbą atliko gerą gynybą ir manau, šiandien sužaidė normalis rungtynės. Deividas Gailius praėjusius rungtynėse atrodo gerai, o sužaidė šiandien jau vėl prastesnės rungtynės. Kiek jo pritrūksta komandai? Nu, šiandien netrūko, tai nieko, Deivis klaipėdėtis, klaipėdai gerai pataiko, klaipėdai atsigavęs mums padės. Kaip manai, koks yra didžiausias Lietuvos ryto panašumas šioje serijoje prieš Neptūną? Kol kas panašu namų aikštė, didžiausias pranašumas, nes abi komandos, man atrodo, yra lygios, o kaip matom, kiekviena žaidžianti prie savų fanų žaidžia tikrai daug geriau negu išvykai. Tai ko gero, Klaipėdoje pabaigti seriją tikrai bus nelengva? Aš tikrai manau bus nelengva, bet mes to sieksime.